Labadiena, mėlyjeji žiūrovai. Kaip jūs mane girdite? Tikiuosi girdite gerai. Su jumis susitinkame iš Škotijos, iš stovyklavietės, laukinės stovyklavietės, būtent ten, kur aš jums ir sakiau, kad padarysime klausimų ir atsakymų valandėlę. Taigi, šiandieną pabandysiu atsakyti į tuos klausimus, kuriuos jūs uždavėte. Labai ačiū tiems, kurie parašėte. Ir... Jo, manau, kad neatidėliodami ir pradėkime, kadangi fotiko baterijos yra 67%. Tai pirmiausia, išsijunkime visą garsą ir pradėkime nuo paties pirmojo, kurio sulaukiau jau senokai. Povilas 899 klausė, kur Dagnė? Labai trumpas klausimas. Na, o Bronė jam papildo, gal jau gimdyti ruošiasi? Na, iš tikrųjų, tai ne vienas buvo nustebęs, kad Dagnės nėra, nežinau kodėl, matyt, buvo tai praleidę patį pirmąjį vlogą, nes jo metu būtent ir buvo paaiškinta, kur ta Dagnė. Dagnė yra namuose, jinai dirba ir jai neatrodė škotie užtektinai įdomi kelionė, kad pasiimti atostogų jai. Tai jeigu trumpai, Dagnė yra namuose, ne, jinai nesiruošia gimdyti, bent jau mano žiniomis. Jo, toks atsakymas. Taip, kiek kilogramų vežiesi sumoje ir atskirai, kiek ant galinės bagažinės, kiek ant priekio, be maisto, kaip palyginu su kitomis kelionėmis? Na, čia toks ganėtinai sudėtingas klausimas, kadangi iš tikrųjų tą svorį labai sunku paskaičiuoti, kai esi kelionėje, bet pasistengiau tai padaryti. Pasistengiau tai padaryti, kai buvau pas Ester, tai tuo metu mano tašė svėrė taip. Galinė kairė 10 kg, galinė dešinė 7,7 kg, galinė viršutinė 8 kg, priekinė kairė 3,2 kg, priekinė dešinė 3,1 kg. Blemba, kaip gerai paskirstytas svoris, absoliučiai nesistengiau to daryti, bet labai natūraliai gavosi. Miegmaišis su hidreku 2,5 kg, palapinė su hidreku 2,5 kg, priekinė tašytė 3 kg. Nežinau, ar čia su fotiko ar be fotiko. Tai va, tai susidėkite, kas čia gaunasi, grubiai tariant, 20, 25, 30, 38, ką? Kažkaip mažokai. Šiaip sumoje turėjo sverti, kažko matyt būsiu nepasvėręs, nes sumoje tikrai turėjo sverti 45. Tai va, kaip tai skiriasi nuo ankstesnių kelionių, galiu labai konkrečiai pasakyti, absoliučiai niekaip, nes iš principo, jeigu jau keliauju daugiau negu vieną dieną, tai principe tie daiktai eina daugmaž tie patys. Nu, ten aišku, įsidedi kažkiek tai daugiau tų maikučių, triusikėlių, koinaičių ir panašiai, bet tai nesudaro esmės tas svoris. Kas sudaro tą esmę, čia jau yra sunkiau atsakyti, reikėtų tiesiog peržiūrinėti savo sąrašą, bet jo. Tai šiaip vežuosi ganėtinai daug, kaip ir matėte jūs, kaip ir komentuoja absoliučiai kiekvieni sutikti ir man jau per gerklę lenda tas komentaras. Oi, kiek tu daug daiktų turi. Taip, žinau, turiu daug. Didelę dalį viso svorio sudaro visą filmavimo techniką. Prieš iškeliaujant skaičiau, kad berods 16 kg sveria vien filmavimo techniką. Nu, į ką įeina kompas, dronas, fotikas, trikojai, baterijos, kameros tašė, kurią tempiausi. Jo, tai, nu, žodžiu, kietieji diskai, powerbankas, man atrodo, irgi tai yra įskaičiuotas. Tai vat, taip, kokiomis kameromis filmuoji? Robertas 988, Robertai, malonu, kad paklausiai, filmuoju su Sony A7 IV, su GoPro 11 ir DJI Mavic 3 dronas. Tai jo, tokios tos mano kameros. Jolita Kel klausė, kada ir kaip sugalvoji pirmą savo kelionę su dviračiu ir palapinę, kaip sudarei kokius daiktus į reikiamų pasiimti. Jolita, jums truputėlį reikėtų pasitvarkyti savo lietuvių kalbos gramatiką. Aš jūs suprantu, man irgi.
Taip, labai šiaip geras klausimas. Man labai patiko šitas klausimas. Kada ir kaip suplanavai pirmą savo kelionę su dviračiu ir palapinę? Na, pirmoji, čia iš tikrųjų labai sunku atsakyti, kadangi aš nežinau, kuri ta mano pirmoji taip jau skaitėsi, nes dviračiu aš pradėjau važinėti turbūt nuo kokių 5-6 metų, tai ar čia tos jau pirmosios skaitėsi, ar pirmosios buvo, kai su draugais pradėjom keliauti, kas buvo kažkur tai taip apie 2004 turbūt galima būtų sakyti, toks jau pirmas rimtesnis žygelis, atsimenu, į Molėtų rajoną buvo, bet ten ne aš viską planavau. Ir aš ilgą laiką keliaudavau su kitais žmonėm, kurie planuodavo tas keliones, kas manau, kad yra labai sveika, ypač jeigu galbūt nepasitiki savimi ir savo jėgomis, tai iškeliauti su kažkuo, pamatyti, kaip viskas vyksta, yra toks ganėtinai saugus variantas ir gera pradžia. Tai jo, tai 2004 buvo su draugais, sakykime, pirmasis mano užsienis buvo 2006 į Latviją, taipogi ne mano planuota kelionė. Ir ta jau mano pirmoji kelionė, labai nenusisekusi į užsienį, tai buvo 2008 metais į Kroatiją. Totaliai padariau ne tokią kelionę, kokios aš norėčiau ir, na, pati šalis turbūt žinantiems, kur aš mėgau keliauti, visokios Mongolijos, Indijos, Tadžikijos ir panašiai, na, Kroatija šiek tiek iškrenta iš to konteksto. Tai jo, tai aš jie labai buvau nepatenkintas savimi, kad aš taip sugalvau, o ta jau tokia pirmoji tikroji, aš įvardinčiau, tai buvo 2010 į Islandiją, mėnesio kelionė su draugais, bet jau mano viskas buvo daryta. Kaip aš visą tai suplanavau, na, iš tikrųjų, nežinau, tiesiog sėdi, planuoja. Pirmas dalykas, aišku, reikia maršrutą apgalvoti, tai tas maršrutas labai įvairiai gimsta. Kartais tiesiog žiūri žemėlapį, žiūri nuotraukas tame žemėlapyje, skaitai kažkokius kitų keliautojų atsiliepimus, straipsnius ten kokius nors ir panašiai. Kartais tokiu keliu randi, kartais tiesiog, kaip pavyzdžiui, šita kelionė, tai tokia reikia iš šito tašką, nu gerai, Google Maps'ai, iš šito taško gerai, čia radau kažkokį tai maršrutėlį, tiks tas maršrutėlis, nu ir tada kažkaip reikia grįžti, tai kur čia būtų smagiau, o yra kažkokios salos, nu tai važiuoju per šitą pusę. Tai toks šiek tiek atmestinis tas mano planavimas buvo ir jisai gal toks man gan naujas yra būdas, bet jis irgi yra, ta prasme, tam tikras būdas, nes tu tada, kadangi tu neplanuoji iš anksto labai detaliai, tai tu kelionės eigoje lieki nustebintas. Nu ir tu gali likti arba pozityviai nustebintas, arba negatyviai nustebintas. Tai čia yra kitas klausimas, bet tai yra tarsi kažkas naujo ir nepatirto tau taip pat. Ne šiaip dažniausiai tos vat ypatingai, kur būdavo su komanda kelionės, tai aš jas suplanuodavau padieniui, ten kiekvieną kilometrą išsiaiškindavau, ar ten įmanoma pravažiuoti, kas ten bus, kas ten laukia. Nu, aišku, galimybių yra klausimas, bet jau kiek tos galimybės leisdavo, tai pasistengdavau išsiaiškinti kaip įmanoma detaliau, nes natūralu, tu vesdamas grupę, tu jauti kažkokią tai atsakomybę ir tada jau negali lengvą ranką numoti ir sakyti, ai, važiuosim kažkaip tai. Bent jau aš asmeniškai negaliu, yra žmonių, kurie gali, aš negaliu. Tai vat, ir tas man toks išsilaisvinimas iš tų tokio konkretaus planavimo, tai įvyko būtent Amerikos kelionėje, tai buvo pirma kelionė, kur grinai pasijėmiau svetimą maršrutą ir per daug jo netikrinau, šiek tiek ten pasižiūrinėjau, bet per daug jo netikrinau, tai ir man tas būdas visai patiko, Amerikos kelionė apskritai buvo labai nuostabi, tai tas mane įkvėpė. Ir su Škotija labai panašiai pasielgiau. Taip. Aha, taip, čia ne konkretus klausimas, bet tiesiog ne vienas komentaras buvo apie optimizmą ir jo stoką. Ir koks aš esu pesimistiškas žmogus, morališkai nepasiruošęs šitai kelioniai ir panašiai. Aš
Iš tikrųjų, tai man truputėlį rankos nusvyra, kai aš tuos komentarus skaitau, nes aš nežinau, ko jūs iš manęs iš tikrųjų tikitės, tie žmonės, kurie rašote šituos komentarus. Aš manau, iš tikrųjų, tai tie žmonės turbūt pažiūri vieną vlogą, palieka komentarą, išeina ir nebegrįžta. Tai turbūt net nelabai reikėtų kreipti dėmesį į juos, bet kai kurie tokie matyti tie nikai būna, kurie palieka tuos komentarus, tai pabandysiu vis dėlto atsakyti. Jeigu trumpai, na, aš esu toks, koks aš esu, jeigu aš jums neįtinku toks, koks aš esu, aš tikrai nuoširdžiai pasakysiu, aš nesikeisiu dėl komentarų internete. Aš galiu nebent kažko tai nerodyti, arba aš galiu apsimesti. Aš nemanau, kad jūs iš to išloštumėt kažką tai daugiau, jeigu būtų vienas arba kitas variantas. Tai jeigu aš toks, koks aš esu, jums neįtinku, nu, tai yra krūva kanalų su kitais keliautojais. Aurimas, pavyzdžiui, tas pats Valujavičius, man atrodo, tikrai n kartų pozityvesnis už mane žmogus. Jo, yra ir kitų tų keliautojų, kurie važinėja, vaikšto ir taip toliau. Tai prašom, žiūrėkit juos, nu, ta prasme, pasirinkimo turite. Tai va, tai, o sakau, aš esu toks, koks aš esu. Tai čia viena klausimo pusė. Antra klausimo pusė, ar aš manau, jog aš esu pesimistiškas žmogus? Absoliučiai nemanau. Ta prasme, aš manyčiau, kad bet koks pesimistinis žmogus, nu, ar bent jau žmogus, kuris, kaip čia buvo sakyta, morališkai nepasiruošęs kelioniai. Jeigu aš būčiau morališkai nepasiruošęs kelioniai, aš ir nekeliaučiau. Ta prasme, buvo krūva variantų, kaip gali nukirst kokį nors ten, nu gerai, ne, kampus aš karpiau, negalima šitą sakyti. Kaip gali ten prašokti kokį nors etapą su traukiniu autobusu, pasimt skrydį atgal namo, grįžt pas dalę, apsigyvent pas ją mėnesiui. Ta prasme, krūvos variantų, kaip tu gali tą padaryti. Bet aš manau, kad aš atvirkščiai esu morališkai labai stiprus žmogus. Aš nesu palūžęs kelionėje. Tai būna silpnumo akimirku. Aš manau, kad jų būna absoliučiai kiekvienam žmogui. Galbūt ne visi žmonės tą afišuoja, bet aš jaučiu, kad jūs šituos vlogus įsijungiat būtent dėl to, kad jūs norit pamatyti natūralumą, o ne kažkokius apsimestinius dalykus. Jo, ir dėl to aš esu toks, koks esu. Bet sakau, bet aš nemanau, kad aš iš principo esu pesimistinis žmogus. Aš save įvardinčiau kaip realistas, svyrantis į optimizmo pusę. Nes aš dažniausiai, kodėl aš sakau, kad svyrantis į optimizmo pusę, nes dažnai būna tokių situacijų, kur tu nežinai, kas bus. Nuoširdžiai nežinai, kas bus. Bet tu tiesiog gali pasirinkti arba eiti pesimizmo keliu ir sakyti, ai velnio, aš nedarysiu kažko, tai nes aš bijau, nežinau, ar netikiu, kad kažkas gali būti gero. Arba tu gali eiti optimizmo keliu, kad bus kai bus, kažką sugalvosiu, kažkaip išsisuksiu. Tai aš pastebiu save, kad dažniausiai būna būtent tas optimizmo variantas, kai aš sakau, kaip nors, ta prasme, gal bus blogai, turbūt bus blogai, bet aš kažkaip tai išgyvensiu. Tai va, tai dėl to aš manau, kad aš situacijas paprastai vertinu realistiškai, nu ir sakykime, jeigu lyja lietus, yra šalta ir aš dėl to esu blogos nuotaikos, man atrodo, tai yra realistinė situacija. Ir bet koks ten tipo apsimetinėjimas, kaip man yra smagu, nu tai būtų apsimetinėjimas. Tai va, kitas dar vienas sudėtingas ir pasikartojantis nuolatos klausimas, tai yra, kodėl aš keliauju be šalmo? Esu daug kartų atsakinėjęs į šitą klausimą. Aš jau net nelabai žinau, kaip jį paliesti dar kartą, bet pabandysiu taip apibendrintai pakalbėti apie tai. Ir tada kiekvienam, kuris paklaus dar kartelį šito klausimo, aš tiesiog mėtysiu šitą linką į šitą būtent timestampą, kad nereikėtų iš naujo rašyti tų pačių minčių. Tai pirmas dalykas, kodėl aš važinėju be šalmo, yra dėl to, kad aš nelaikau važinėjimų dviračio ar tokio keliavimo, kokiu aš keliauju, kažkokia tai pavojinga veikla. Jeigu aš užsiimčiau dviračių sportu, lenktynės, kur tu bandai išlošti kiekvieną sekundę, spausti, prievartauti save taip,
tai yra padidinta rizika, tada šalmas, aš manau, turi šiek tiek daugiau, gerai, ne šiek tiek daugiau, jis turi tikrai daugiau prasmės. Tai, ką aš darau, tai yra atsipūtęs važiavimas dviračiu, taip jis kartais būna sudėtingesnis, kartais būna lengvesnis. Kada šalmas padės? Šalmas padės ne tada, kai automobilis tave nutrenks. Tikimybė, kad tu išgyvensi automobilio nutrenkimą, jeigu nu, toks normalus nutrenkimas, tai matyti yra bet kuriuo atveju labai nedidelė, o ir ten kitų traumų, ko gero, bus užtektinai ir be šalmo. Aš manau, šalmas realistiškiausia, kada jis padeda, kai tu nesuvaldai dviračio, nukrenti nuo to dviračio, užkliūni kažkur, tai nukrenti. Na, bet kuriuo atveju, kai tai nėra kažkoks tai didžiulis smūgis, o kai tai yra tiesiog nukritimas nuo dviračio. Tų nukritimų, taip, mano gyvenime yra buvę. Kodėl aš vis dėlto, žinodamas visas pasekmes, kurios gali nutikti, nes taip, pasekmes gali būti liūdnos, kodėl aš vis dėlto renkuosi važiuoti be šalmo, nes, kaip ir sakiau, aš nemanau, kad ta rizika yra užtektinai didelė, o man diskomfortas važiavimo su šalmu, aš esu bandęs važiuoti su šalmu, man jis yra pakankamai didelis, nepakankamai didelis, o tiesiog per didelis. Kitas dalykas, kuris man labai užkliuvo, aš dabar neužsirašiau to komentaro konkrečiai, bet kažkas tai buvo parašęs, kad mano vaikas, žiūrėdamas vlogus tavo, labai pyksta, kad tu važiuoji be šalmo. Ir matyt, nelabai įsivaizduoja, kaip galima važinėti be šalmo. Tai man šitoj situacijai, man iš tikrųjų labai liūdna girdėti šitą mintį, nes vienas dalykas, ko aš nenorėčiau, kad žmonės iš šitų vlogų, iš mano turinio ar iš kažko išsineštų tai, kad važinėti dviračiu yra labai pavojinga. Ne, važinėti dviračiu tikrai nėra labai pavojinga. Taip, važinėti dviračiu gali būti pavojinga, bet tai nėra kaip toks, na, sakykime, iš savęs kylantis dalykas. Jeigu jūs važinėjate savo malonumui, atsipalaidavę, renkatės kažkokius tai ne pačius intensyviausius kelius, tai tikrai nėra kažkoks tai ypatingai pavojingas užsiėmimas. Ir jeigu jums yra įsisąmoninusi tokia mintis, kad jeigu aš neturiu šalmo, aš negaliu važiuoti dviračiu, na iš tikrųjų, man yra labai labai liūdna tai girdėti, nes aš, na, turbūt 99,9999 km esu nuvažiavęs dviračiu be šalmo. Ir taip yra buvę situacijų, kai galbūt tas šalmas būtų pravertęs, bet kuriuo atveju sakau, šiek tiek suglaudžiant, aš nelaikau to pavojingu užsiėmimu. Kitas dalykas, gerai, galime pažiūrėti iš kitos pusės. Jeigu jūs manote, jog tai yra pakankamai pavojinga, kad reikia užsidėti šalmą, visų pirma, jūsų pasirinkimas, jūs darykite, ką jūs norite, man tikrai dėl to širdies neskaudės, kad jūs važinėsite su šalmu, be šalmo, ant galvos, ten dar kažkaip, tai ta prasme, tikrai nuoširdžiai jūs darykite, ką jūs norite. Bet taip jau paėmus, na, jeigu tai yra be galo pavojingas užsiėmimas ir geriau jau minimizuoti tą riziką, ar ne, aš turiu jums dar kelis patarimus, jūs galite, pavyzdžiui, prisitvirtinti iš šonų du ratukus. Ir tada dviratis bus ženkliai stabilesnis, jūs galėsite važiuoti laikydami lygsvarą labai paprastai, kad jūs nukrisit, tikimybė labai smarkiai sumažės ir jūs taipogi sumažintumėte, kardinaliai netgi sakyčiau, sumažintumėte riziką nukritimo. Kitas variantas, nežinau, vėlgi tada, kodėl jūs renkatės dviratinį šalmą, galbūt tada reikėtų pagalvoti apie motociklininko šalmą, nes vis dėlto, jo, motociklininko šalmas yra patvaresnis, sakykime, sukurtas atlaikyti didesnius smūgius, tai jei jau ta rizika yra tokia baisi ir pavojinga, nu tai tada maksimizuokime tą, taip sakant, apsisaugojimą ir taip toliau. Aš čia šiek tiek šaržuoju, bet mintis yra ta, kad viskas atsiremia į tai, kur yra jūsų riba ties to, ką jūs laikote pavojingu ir neįveikiamu. Tai mano ta riba, jinai nėra šalmas. Aš manau, kad važinėti saugiai, laikantis kelių eismo taisyklių, yra ženkliai svarbiau, negu kad užsidėti šalmą. Labai kontroversiška turbūt nuomonė, nežinau, galbūt kažkada pats to pasigailėsiu, labai tikiuosi, kad ne.
Galbūt kažkada jį ir užsidėsiu, aš manau, kad ypatingai senstant šalmas įgyja prasme. Šalmas, manau, įgyja prasme esant mažam vaikui ir senstant. Kadangi kol esi mažas vaikas, nelabai suvoki pavojus ir galbūt šiek tiek daugiau rizikuoji, na ir gal kažkiek koordinacijos stinga, o kai sensti, na, vėlgi lėtėja reakcija, sunkiau tą pačią lygsvarą laikyti ir panašiai, tai aš netmetu galimybės kažkada vėlesniame amžiuje užsidėti ir pats tą šalmą, tai aš tame nematau problemos. Turbūt ganėtinai išsamei atsakiau į šitą klausimą. Tikiuosi, kad prie jo nebeteks sugrįžti. Ai, dar vienas dalykas, kurį pamiršau paminėti. Ar jūs žinote, kad Europos dviratininkų organizacija, berods, taip vadinasi, kažkokia ten yra dviratininkų Europos organizacija, yra prieš privalomą šalmų dėvėjimą, ta prasme, prieš įvesti įstatymus, kurie padarytų šalmų dėvėjimą privalomu. Kodėl taip yra? Dėl to, kad buvo daryti tyrimai ir buvo nustatyta, kad privalomas šalmų dėvėjimas, jisai mažina žmonių važinėjimą dviračiu, mažina norą lipti ant dviračio, kuria tą vat iliuziją, koks tai yra pavojingas užsiėmimas. Ir tai iš savęs yra ženkliai didesnė žala tau kaip žmogui, kadangi važinėjimas dviračiu, jisai tavo sveikatai teikia labai daug tų privalumų. Ir jeigu tas privalomas šalmų dėvėjimas, jisai bent kažkiek žmonių atgraso, tai iš tikrųjų yra bendraja prasme ženkliai didesnis minusas ir neigiamas šitas ble. Neigiamas dalykas. Tai va, tai susimastykite, kad jeigu jau ta dviratininko organizacija yra prieš tokį įstatymą, tai matyt yra tame racijos. Tai va, prie lengvesnių klausimų pereikime. Lolita Tomas, mūsų ištikima žiūrovė. Lolita ir Tomas, nežinau, kažkaip neužsirašiau normalaus nikneimo. Kodėl Škotija klausia? Ar tikrai lengvesnis klausimas? Ne, iš tikrųjų Škotija aš svarščiau daug laiko. Tikrai negaliu pasakyti, kiek tiksliai, bet Škotija mano galvoje sukosi daug metų. Man buvo labai palikę gerą įspūdį, toks labai ne ta laida, apie kurią jūs pagalvotumėt, kai kalba eina apie dviračių kelionės, Top Gear'as. Buvo tokia laida, nu vis dar jinai yra Top Gear'as ir ten dažnai būdavo filmuojama būtent Škotijos keliuose automobilių kažkokie tai parodomieji tie video siužetukai. Tai vat ir man vien iš to man buvo palikę labai tokį įspūdingą įspūdį šitas kraštas ir aš vis pagalvodau, visai būtų įdomu. Taipogi ta pati Dalia, pas kurią buvo apsistojęs mano klasiokė, jinai čia gyvena jau daugiau negu 10 metų, nežinau, neatsimenu tiksliai kiek, ir jinai nuolatos mane vis pakalbindavo atvažiuoti. Kodėl aš to nepadariau anksčiau? Na, nes iš tikrųjų visą laiką kažkaip tai norėdavosi kažkokių tai tolimesnių tų kelionių, nes atrodo, ta Europa čia ranka pasiekiama ir dar Europai bus laiko tarsi. Tai va, tai iš tikrųjų dėl to jinai atsidėliodavo, na, o dabar, kadangi išsiruošiau vienas keliauti, žinojau, kad keliausiu vienas, tai ta Škotija jinai pasirodė kaip ir labai protinga tokia kryptis, kadangi vis tiek tai yra Europa, tai yra šiek tiek saugiau negu kad ta Azija. Galbūt ir mano paties jau šiek tiek atlėgo tas noras kažkokių tai labai didelių iššūkių ir sudėtingų tų kelionių. Nu, ir taip iš karto prisiminiau Ameriką, nu, kuri negali sakyti, kad buvo lengva kelionė, bet gal atlėgo noras keliauti tais tokiais labai necivilizuotais kraštais. Na, ir šitoj kelionėj galit pastebėti, kad vat, nevengiu aš ir tų kempingų, ir tų viešbučių. Kažkaip, jo, gal aš jau šiek tiek atsikandau tos laukinės tokios visos to keliavimo stiliaus laukinio.
Pavyzdžiui, tam pačiam Aurimui Valujavičiui, aš žinau, kad jam miegojimas palapinėje, nu tai yra kažkoks tai must dalykas. Man miegojimas palapinėje, jisai apskritai, ties sakius, jisai niekada nebuvo must. Aš net ir pačiose pirmose kelionėse, atsimenu, Kinijoje mes turėjom, kai Kinijoje keliavom, turėjom daug konfliktinių tokių situacijų, nes aš dažniau norėjau miegmaišiuose miegoti, norėjau sakyti, viešbučiuose miegoti, negu kad mano kolegos. O aš tame problemos kažkaip nematydavau. Man visada, aš ieškau racionalumą. Jeigu man reikia grūstis kažkur tai į kažkokius krūmynus, kemsynus, ten slėptis nuo visų žmonių ir panašiai, aš tikrai daug mieliau pernakvosiu viešbutyje, negu kad bandysiu kažkam įrodyti toje palapinėje ir toks, nu, būdamas ne savoje vietoje. Tai va, totaliai nukrypau nuo klausimo, tai kodėl Škotija, turbūt atsakiau. Iš principo tai buvo paprastas sprendimas, kurį norėjau jau seniai pabandyti, na ir va dabar gavosi puikiai proga tą padaryti. Algirdas Simanonis 9841 klausia, ar norėsi dar kartą apsilankyti Škotijoje, nesvarbu kaip, su dviračiu ar be. Galiu pasakyti tiek, kad su dviračiu tikrai nenorėsiu. Aš manau, kad vienas dalykas, aš ją pakankamai ištyrinėjau ir nebežinočiau, kur čia dar važiuoti. Nu, taip žinoma, visada gali surasti kažkokių kitų kelių. Ten, sakykime, rytinė pakrantė nebuvo ištyrinėta, bet visumoje nematyčiau prasmės. Ir apskritai, berods nebuvo atskiro klausimo apie tai, tai galiu prijungti, ar aš manau, jog verta keliauti į Škotiją su dviračiu būtent. Manau, kad ne. Ir kodėl? Ne dėl to, kad čia būtų kažkas labai blogai. Oras. Nu, principe tai yra oras. Aš sakyčiau, tai yra labai nedėkinga šalis dviratininkui, nes orai yra per daug neprognozuojami. Ir tu tuos orus, juos gali pakelt, tai prasme, jie gali būti priimami kaip kažkoks tai iššūkis, kaip kažkas, tol, kol tu gauni kažkokią tai naudą iš to. Ne naudą, kažkokią gražą iš to. Ir graža keliaujant dviračiu, tai yra pasimėgavimas vaizdais, kažkokiais tai potyriais, dar kažkom. Tai man šitoj kelioniai pritrūko to vat atpirkimo. Ta prasme, tai kančiai atpirkimo. Ir jeigu jūs norėtumėt save ten, nežinau, atesat į sadomazochizmą kažkoks linkęs žmogus ir norėtumėt save pakankinti su šitais škotiškais orais, aš primiktinai siūlyčiau pirmiausiai nuvažiuoti į Islandiją. Nes Islandija, aš sakyčiau, savo orais, nu, taip viens prie vieno eina turbūt su Škotija, bet Islandija yra kaip šalis ženkliai įspūdingesnė. Ir aš nenoriu pasakyti, kad Škotija yra negraži. Škotija yra graži, taip, bet jinai, man kaip pavyzdžiui, aš ją lyginčiau su Lietuva. Man Lietuva irgi labai graži yra šalis, bet jinai nėra, nu, objektyviai žiūrint, jinai nėra įspūdinga šalis. Mes neturim kažkokių tokių vaizdų, kur tu vat važiuoji ir tau ten žandikaulis atvimpa. Taip yra vietų, kurios yra labai gražios, bet tai yra vietos, tai yra momentai. Ir vat Škotijoje irgi, aš negaliu pasakyti, kad buvo kažkuri tai kelio atkarpa labai įspūdinga, buvo momentai tų atkarpų, kurie buvo gražūs. Bet važiuoti į tokią kelionę, kankintis vat ten per tuos vėjus, per tą šaltį, per tą lietų, dėl tų momentų, man asmeniškai tai neatrodo racionalu. Ir dėl to aš su dviračiu čia irgi negrįžčiau. Ar aš grįžčiau su automobiliu? Galbūt. Galbūt pasvarstyčiau dėl to, kad iš tikrųjų aš labai pralekiau visą šitą kraštą ir per mažai, sakyčiau, patyrinėjau, kas buvo aplinkui. Tikrai žinau, kad yra labai gražių hiking trailų, lankytinų objektų kažkokių, tai pasižiūrėjate. Jo, tai vat tam aš su automobiliu, kemperiu, to pačiu vanu, mikroautobusiuku, visai turbūt pasirašyčiau sugrįžti. Ne mėnesiui turbūt, bet ten savaitėj, dviem būtų visai ko gero smagu.
Na ir paskutinysis klausimas, ačiū Dievui, nes mano burna jau džiūsta, o jūs, nežinau, kiek iš jūsų būsite peržiūrėję iki pat galo, bet jeigu peržiūrėsit, tai aš jums paspausiu dešinę leteną. Taip, nebuvo plano, Vycka klausė, nebuvo plano įsitraukti į kelionę lankytinų vietovių ar kažko panašaus, ar pagal maršrutą nelabai jų yra. Iš tikrųjų, nebuvo tokio plano, turbūt galima būtų tai pasakyti, nes kaip ir sakiau, aš toks labai atmestina ranka tą maršrutą pasirinkau. Lankytinų vietų kažkiek tai buvau žiūrinėjęs, kažkiek dalia buvo man pažiūrėjusi, atsiuntusi, ką jinai manė, kad verta aplankyti. Dalį aplankiau, dalį neaplankiau, bet tai buvo daugiau tokios vat, vietovės, kuriom verta pakeliauti, tai nebuvo kažkokie konkretūs lankytini objektai. Ir aš sakyčiau, su tais lankytiniais objektais vėlgi yra ta problema oro, vėlgi oro. Ir keliavimo dviračių. Nes tikrai buvo tokių momentų, kai aš, tarkime, važiuoju su dviračiu ir aš matau, kad yra, pavyzdžiui, nu, vat, hiking trailas. Aš galvoju, blema, būtų visai smagu praeiti tą hiking trailą. Ir tada tu imi galvot. Nu, gerai, dabar va ten, tarkim, lyja lietus, ar ne? Aš nulipsiu nuo to dviračio, aš ten praleisiu, sakykime, nu, 2-3 valandas eidamas, ant manęs visą tą laiką lis, aš dar labiau sušalsiu, dar labiau pavargsiu ir aš grįšiu atgal ir man reikės vėl lipti ant dviračio ir minti jį toliau. Ir tada tu galvoji, ar aš tikrai to noriu, ar gal geriau aš tiesiog važiuoju tuo dviračiu tolyn ir tiek. Tai va tai... Tai iš tos vat, pusės dėl to ir buvo praleista, kažkiek praleista tų lankytinų objektų ir jie nelabai ir buvo suplanuoti, o net jeigu ir kažkas buvo suplanuota, tai sakau, tai buvo praleista. Tai va tai toks turbūt būtų atsakymas, dėl ko jie nebuvo daugiau planuojami. Ir ką? Pabaiga. Atsakiau į 9 klausimus, tad ačiū labai visiems uždavusiems šituos klausimus. Nežinau, galbūt dar kažkada taip pat galėsime pakartoti, jeigu jums kils kokių nors įdomių klausimų, o šiaip tai visą laiką pasistengiu atsakyti ir komentaruose. Tad kągi tradiciškai galiu tik tai padėkoti jums už jūsų dėmesį. Na ir tada jau kitas mūsų video bus tradicinis vlogelis iš kažkurios tai kelionės dienos. Prisipažinsiu, šitas video daromas iš ateities, ženklios ateities. Tai nelabai žinau, kurioje vietoje jis bus įjungtas į tą siužetinę liniją, sakykime. Tai labai taip stengiausi nespoilinti čia kalbėdamas kažko, tai apie tą kelionę, kas dar bus ateityje, kad palikti jums tą pasimėgavimą, pažiūrėjimą to nuosekliai. Tai va, tai ačiū už jūsų dėmesį, ačiū, kad pasižiūrėjote iki galo ir pasimatysime tada jau keliaudami toliau. Na, o aš einu ilsėtis. Ačiū. Ate. Blema, kaip pavargau kalbėti.